Sveiki visi. Mano šiandienos atradimas yra makaronai ar spageti iš saldžios bulvės. Tą receptą nužiūrėjau prieš gerą savaitę, bet norėjau pabandyti pati ir įsitikinti, kad tikrai gaunasi, nes jeigu sakė, tau tikrai viskas subirės ten bekepant. Žodžiu, šiandien gaminame iš saldžios bulvės spageti karbonarą. Viskas gavosi labai paprastai. Ėmėm tu pervaręs paralizatorių, kas turi tą didelį, irgi puikiausiai tinka, bet tai šitas rankinis kompaktiškas irgi puikiausiai man tiko. Paėmiau, pačiau padaryti turiu šiek tiek. Yra du variantai. Galite bulvę imti visą ir sukti ranką, bet kadangi bulvė yra pakankamai kieta, tai daug patogiau sukti va su pačiu spiralizatoriaus laikikliu. Tam bulvę perpjovau per pusę, aš prieš tai ją nuskutau, galite ir neskusti. Ir pažiūrėkit, kokie gaunasi superiniai spagečiai. 1, 2, 3 ir mes ją susuksime. Ką dariau toliau? Kaip ir karbonaros receptui, keptuvėje pakepinau šoninę, tada dėjau svogūną raudoną, irgi pakepinau kartu su šoninė, tada dėjau česnaką, irgi pakepinau, įmečiau čili pipiriuką, nes mes mėgstame labai valgyti aštriai, dar pakepinau šiek tiek, tada sumečiau va štai šitus va makaronus, nu pažiūrėkite, kaip fantastiškai gaunasi, ir pakepinau dar, bet iš karto perspėjau. Nesukepkite, kai jau atrodys, kad jau visai minkšti, nes ant viršaus dar reikės uždėti kiaušinį su parmezano sūriu suplaktu ir dar reikia šiek tiek pakaitinti ir tada pasidarys per minkšti. Tai kai dar tokie šiek tiek kietoki, truputį tik tai pakepinat, dedat kiaušinį, dedat sumaišytą su parmezanu, paplakat kiaušinį sumaišytą su parmezanu, užpilat ir turite tobulą receptą. Ir tobulą patiekalą. Ir žinoma, geriausiai jį serviruoti tupervarę izoduo indę, bet čia kaip tik jisai pas mus ir sudėtas, mes to jūsų egai eisime valgyti. Tai yra dvigubas indas, va, vidinė dalis yra 3,5 litro. Ir jeigu aš norėčiau serviruoti kažką tai šaltą, aš galėčiau dėti taip ir uždengti dangtį ir turėti šaukštą. Gal tai būtų mišrainė ar dar kažkas tai. Jeigu aš noriu palaikyti šilumą, aš dedu va tokiu būdu vienas į kitą. Išorinis indas, kad neapgaučiau, man atrodo 3 litro netgi talpos. Ir tada va taip ateikiu į stalą. Prie jo yra ypatingai patogus šaukštas, tai bus labai patogu viską paimti, pakabinti. Bet kam aš galiu dar jį naudoti? Tiesa, šitas indas yra pardavime tik 33 savaitę. Ir tikiu tik šiandien, nes jų yra tik 2500, o jau lietuvaitės pardavė virš 400. O mūsų kiek šalių yra regione? 10 turbūt, daug yra. Taip, ir tai jeigu kalbant apie išorinį indą, ką jūs laimite? Jūs nusiperkate vieną indą, bet gaunate du. 4,3 su dangčiu, 3,5 su dangčiu ir plius šaukštą. Tobulas pasiūlymas 29 eurai vietoj 45. Tikrai džiaugsitės, tikrai naudosite. Lygiai taip pat palaiko karštį, lygiai taip pat palaiko šaltį. Ir dar šią savaitę mes turime specialų pasiūlymą. 3 dubenėlis po 500 ml su va tokia mausytė. Dangtelis tinka žiedo formai padaryti be skylės. Iš tikrųjų, tobuli pasiūlymai. Šitą griebkit, net nežinau, ar šią minutę, kai žiūrit video, jų dar yra, bet tikiuosi, dar spėsite gauti. Ačiū visiems uždėmesi ir gaminkite spagečius iš daržovų. Tiesa, už vakar, ne, gal dar biškį seniau, dariau spagetį iš brokolio koto ir pateikiau panašus labai receptas buvo, bet ne karbonara. Brokolio kotas, brokolio pato galbūtės, irgi tobulai gavosi. Eksperimentuokit su kinijos, morkos, burokai ir taip toliau, puikiai pavirstais pagėsit. Iki pasimatymo!